Labas, labas visiems. Esu jūs Evgenijus. Saulėta diena. Dalis bent dienos saulėtas. Kaip sekasi jums visiems, ką veikiat, kur randatės, parašykit komentaruose. Kaip mane girdit, kaip mane matot. Manau, kad gerai matot. Parašykite, paspauskite like, pažiūrim, ar yra čia gyvų trečiadienį. Ir šiandien be abejo lauksiu, kad parašytumėt, kaip girdit, jeigu girdit ir matot gerai, puikiai, tai pliusiukas užtenka. Tas minusiukas, jeigu blogai. Ir kol esu kelyje, noriu vat, padiskutuoti, atsakyti, nežinau, tikiuosi gal tai paskutinis kartas, aš vis tikiuosi, kad tai bus paskutinis kartas, kai aš atsakysiu į klausimą apie tinklinę rinkodarą. Nors iš tikrųjų nemanau tai, bet vis viliuosi, tikiuosi, kad kažkada bus atsakyta ir dėl to galbūt šitas video padės daugeliu padaryti teisingas išvadas. Tinklinės rinkodaros klausimas labai platus, Lietuvoje taip pat labai platus, ta prasme, kad daug kas žino apie jį, kas tai yra, kas nežino, sužinos tikrai. Manau, kad visi žmonės žinos, kaip, pavyzdžiui, 85% Amerikoje parduodama per tinklinę rinkodarą, tinklinės rinkodaros pagalba, tai Lietuvoje sudaro 5%, tai kol kas tai yra taip, ne visi žino, bet mes vis tiek judam tą pačią linkmę, bandymas, pasipriešinti, sakykime, evoliucija, gerai, jinai blogai, čia kitas klausimas. Bet vis tik tai su kom tai valgoma, ar tai gali turėti naudos jums, ar tai gėris, ar tai blogis, ar tai ką pasako realu, ar nerealu, šiandien pakalbėsime. Ir jūsų matau šią 62 prisijungę šiuo metu, 4, ateikit, pakalbėsim, padiskutuosim, turiu apie 30 minučių. Tikiuosi tilpti į tą laiką. Prieš metus, gal pusantrų, kas stebė mano veiklą, žino, kad aš labai retai vedu gyvų seminarus, paskaitas gyvai, nebent kart kviečia mane arba kažkas organizuoja, bet pakankamai retai. Nes taupau jūsų laiką, savo laiką be abejo, kad daugiau spėti, todėl viskas vyksta online, nes absoliučiai nematau jokio skirtumo tarp gyvo ir online, nes jeigu tu ateini žinių, o ne pasitusinti, o ne ten pasidžiaugti, pašakinėti ten ir taip toliau. Tai yra nelinksmintis, tai tu ieškai žinių pačiu trumpiausiu to keliu. Tai online'as tai yra internetas, distanciniai mokymai, kaip sakome, jo. Tai yra geriausias būdas gauti žinias čia ir dabar, greitai, iš karto gauti atsakymus savo klausimus. Prieš keletą, manau, dabar neprisimenu, bet žinau, kad tikrai ne praeitais metais, gal pradžioje pravedžiau iš tikrųjų tokį, žinot, grandiozinį renginį. Visiems tinklinės rinkodaros, kas norėjo dirbti, kas dirbo. Labai daug nuostabių žmonių iš tinklinės rinkodaros mokinusi pas mane, kas praėjo mano mokymus, kas vaikščiai mano paskaitas. Iš tikrųjų, kurie pasiekė labai daug, kuriems patinka tai, ką jie daro, kurie iš tikrųjų gerai užsidirba. Yra įvairių žmonių, kuriem ne taip sekasi, yra žmonių, kurie abejoja, kurie nedaina iki galo, bet tas renginys buvo labai, labai įdomus ir linksmas, man patiko. Buvo beveik 500 žmonių ir buvo visi, žinau, iš daugelio, tai yra visos žinomas, tai yra kaip Amway, Marikei, Forever, Kiani, Goldens, su auksu ir kiti, tai čia populiariausi ir klausimai tie patys. Be abejo, per porą valandų, 3 valandas, kiek vyko, arba dabar per 30 minučių, aš neatsakysiu visą tai, kas turės pakeisti jūsų gyvenimą. Tam reikia mokintis. Jau čia ne per šviesų. O, čia šis patamsėjo. Palaukite. Čia trūksta Virginijos. Su technika. Taigi, neatsakysiu, bet atsakysiu keletą klausimų. Tiesa, o, labai gerai. Duok man ką, telefoną. Jo, man kaip tik, kodėl paskatino mane tai rašyti šitą video, nes atsiuntė, manau, kad tikrai faina moteris į klausimą. Ką jūs manote apie Jager Group arba kitai vadinamą Amway?
ar apskritai apie tinklinį marketingą. Nes paskutiniu metu vis daugiau gaunu įvairių pasiūlymų iš įmonių su tokiu verslo modeliu. Ar čia nebus vienas, dar vienas, pavadinkime taip, smegenų plovimo bumas? Ką jūs manote apie tai? Klausiu jūsų, nes atrodote man patikimas žmogus ir geras. Nu, tik atrodo. Ir nes realiai, kad užsidirbti, žiūrėkite, dabar labai įdomus klausimas. Ne, šitą galbūt aš atsakysiu vėliau, čia aš dviejų dalių sudarysiu. Taigi, kaip ir pasakiau, iš karto 85% parduodama produktų, prekių su tinklės rinkodaros pagalba. Taigi, todėl faktas, kad nu, mes einam į tenai. Mes neinam į mišką, mes neinam į akmens amžių. Nu, civilizacija eina per tokių visų dalykų, kurie vyko jau kapitalistinėse šalyse, Europoje, sakykime, mes vejamės. Taip, žinau daugybę dalykų, kurios mes neturėtume vytis, neturėtume daryti, kartuoti, tikrai yra daug baisių dalykų, ką skatina kapitalizmas, arba būtent va, ta tendencija evoliucinė, bet mes kalbam dabar apie siaurą sritį, tai yra tinklinė rinkodara, ir mes ateisime tai. Kodėl? Aš manau, kad iš tikrųjų paimti globaliai tinklinę rinkodarą yra pats geriausias dalykas, ką nors pardavinėti. Kodėl? Nes tu bendrauji tiesiogiai su žmogumi. Tai yra, tu prisimi atsakomybę už tą produktą, už tą paslaugą, ką tu darai. Ką tu duodi, ką tu parduodi, ką tu suteiki. Tai yra nu, pats geriausias dalykas, kas gali būti. Nes tau reikia akis žiūrėti žmogui, todėl tu neapgausi, tu nepameluosi, kitaip tu nieko neužsidirbsi ir tavo šeima jaus nepertiklių. Todėl be abejo, tai yra labai geras dalykas, geras būdas prekiauti, pardavinėti. Ir viskas kita, kai tu atini per internetu, nu tai ką, tu nebendrauji su žmogumi, tu negali paklausti nuomonės, tu turi pats susidaryti kažkokią tam tikrą nuomonę. Nu, beje, dėl to mes prisiperkam daug nereikalingų dalykų, ypatingai moteris. Reikia, nereikia, yra visokių, ne, kad to, ko nupirkai dėl to, kad buvo reklama, dar kažkas. Tai. Todėl, kai žmogus yra, jisai prisimtų atsakomybę įdėliojate tokioje pozicijoje ir jisai neparduotų jums to, ko jums nereikia. Neiškištų. Čia yra tas pliusas. Minusas koks? Iškiša. Meloja, apgaudinėja, veidmainiauja. Žmonės. Sistema pati, jinai ne prie ko. Jeigu ir aš turiu maisto prekių parduotuvę ir pardavinėjau maistą, kuris sugedęs, tai yra jau pradelstas galiojimo laikas, tai kas yra blogas? Parduotuvė ar tas, kas tai daro? Žmogiškas faktorius. Todėl čia yra tas minusas, kas vyksta ir kodėl daugeliu nepatinka ir va, mano, kas smegenų plovimas ir taip toliau. Todėl, kad iš tikrųjų visur yra žmonės. Ar žmonės sąžiningi, ar jie dori, ar jie siekia nu, tik naudos savo, ar siekia abi pusės naudos, tai yra rodiklis. Jokio skirtumo, kas tai yra, kokia tai paslauga, koks tai produktas ir taip toliau. Todėl, jeigu kalbėti apie verslą, pinigus, tai verslas yra nu, vienas iš geriausių būdų būti visiems laimingiams. Nes kai, pavyzdžiui, yra kokia nors politinė partija, tai viena laimėja, kita pralaimėja. Tai reiškia, vieni džiugauja, kiti verkia. Jeigu tai yra sportas ir varžybos, nu tikiuosi, mane matote. Čia klausykit geriau, nežiūrėkit. Jeigu yra sporto varžybos, tai viena komanda laimėjo, kita verkia. Todėl tai toks man asmeniškai, tai neturi jokios prasmės. Nes aš nenoriu laimėti, aš noriu, kad laimėtų visi, kad būtų visiems gerai. Nu, visiems gerai. Kažkas pasakys, negali būti, neįsmė. Mes turim stengtis, kad būtų. Kad kiekvienas užimtų savo vietą kažkokį tai gyvenime, kad būtų laimingas, galėtų kurti, daryti, pardavinėti, ten kažką dar, nesvarbu. Todėl verslas yra toks dalykas, kai abi pusės laimingos, nes reiškia, kažkas pardavinėja produktą, kažkas perka, tas pardavė laimingas, kad pardavė, tas laimingas, kad nupirko gerą, kokybišką ten ir taip toliau su garantija ten. Yra dabar tokių kompanijų, kur duoda visą gyvenimo garantiją, tarkim, kuprinių, man atrodo, lagaminų yra kažkokia kompanija, kur duoda visą gyvenimo garantiją. Ir tu gali po 15 metų ateiti, jeigu pas tave kažkas sulūžo, jie to pakeis, suremontuos. Fantastika, fantastika. Tai yra meilė klientų, meilė žmogų. Todėl tinklinė rinkodara yra tiesiog priemonė, dar viena galimybė, kaip jūs galite nu, pasiūlyti kažkokią tai ar paslaugą, ar tai nesvarbu, bet kas. Ar tai siurbliai, ar tai kažkokia įranga, ar tai kosmetika, ar tai maisto papildai, ar tai apyvokos, kažkokie tai daiktai, jokių nėra, jokių problemų čia tame. Todėl visur yra tas žmogiškasis faktorius. Ir jeigu jūs dori, jeigu jūs siekite ilgalaikės perspektyvos, ilgalaikio bendradarbiavimo su savo žmonėmis, jie tampa jūsų, jūs tai rūpinatės, neiškišinėjat, nesvarbu, ar jums reikia pinigų sumokėti mokesčių, ar ne, jūs elgiate sąžiningai. Jūs net elgdamas sąžiningai gali suklysti.
Tai ką kalbėti apie tai, kad veidmainiauji? Todėl čia viskas paprasta. Dabar apie tos smegenų plovimas ir ten, kad gali užsidirbti. Nu, pirmas dalykas, labai daug eina apie visus tos tokias pasyvės pajamas ir taip toliau, labai daug kas. Nu, kodėl? Nu, tokia tai yra geras marketingas, nes žmogus nenori nieko daryti. Kodėl? Nes 9% žmonių nelaimingi yra nuo to, kaip jie gyvena, kaip jie atrodo, kas jau super, ką jie daro ir gauna. Jeigu padarysit apklausą, nesutiksit ne vieno žmogus, kas taip, aš visapusiškai gerai jaučiuosi, darau, kurių, nu, nėra, nes vis kažko trūksta ir taip toliau. Todėl žmonės, nu, nenori dar vienos problemos. Atei pas mane dirbti, o, dieve, dar dirbti, bet tu ten susikursi ir nieko nedarysi. O, kaip fainai. Reikia žiūrėti patį principą globaliai. Ar yra kas nors, kai tu gali nieko nedarant gauti? Nėra. Tu vis tiek dirbsi. Kiek tu dirbsi, čia kitas reikalas. Kodėl tu nepasako, realiai, aš nežinau, kodėl nepasako. Susikursi, nieko nedarysi, tau čia kapsies lietuviškai, ne? Kapsies tau ir tai bus, labai bus tau fainai ir smagu. Visiškai ne taip. Nu, kaip čia nepatogiai. Mirksi kažkaip, nu kur čia mirksi. Gal nuo viršaus, bandysim uždaryti. Tai todėl reikia suprasti, kad nėra jokių pasyvių, nėra nieko nedarimas ir tik sėdėjimas, sukurti, kažką padaryti ir taip toliau. Nėra tokių dalykų. Nėra, neegzistuoja visatoje, negali būti, kad tu gauni kažką už nieką. Tai nėra. Taip, galima sakyti, kad tu užsidirbai ten dar 10 milijonų, investavai akcijas ir ką, reikia stebėti akcijų kritimus, pakilimus, gali bankrutuoti kiek kompanijų milijardinių, trilijoninių bankrutavo. Dabar pažiūrėjau Tesla, kuriai 10 metų kompanija automobilių, elektroautomobilių. Aplinkė Fordą, kuriam 100 metų kompanija. Susiduojat per 10 metų kokie greičiai. Todėl čia reikia sažiningai suprasti, kokias yra potencialas augti tinga rinkodaro Lietuvoje. Ar jūs esate jau naujoji kompanija, kuri ateina Lietuvos rinką, ar jūs esate senoji? Pasidomyti tom istorijom, bet reikia adekvačiai. Jūs pasiimat, pavyzdį, nu, dažniausiai tai būna koks nors lyderis, direktorius, ten briliantas, dar toliau, kaip jie įvairūs pavadinimų yra, ir kuris vos ne penktas žmogus atėjo surisėmęs tą kompaniją ir sako, aš per 3 metus ten uždirbo 5000 eurų į mėnesį. Taip, nes tu buvai penktas žmogus. Ir man pačiam teko su daugelį direktorių, briliantų, mokinti juos, bendrauti, draugauti, šiaip iš jau. Vienas dalykas, kai tu esi penktas, jeigu tu 5000 arba 50000, tai tau be abejo reiks daugiau metų. Todėl netinkamas aplamai, skaitau, netinkamas joks verslas, joks darbas, jeigu norit užsidirbti tik pinigų. Tai yra, jūs neužsidirbsite. Jūs turit mėgti tai. Tai va, dabar mes ateiname iš tikrųjų, kas tai yra tinklo rinkodara. Tai yra komunikacija, tai yra bendravimas, tai yra jūsų asmeninių savybių ugdymas. Jeigu žiūrėsite va taip, labai lengva užsidirbti pinigų. Nes jūs žiūrite, kad kaip augti pačiam, duoda savo laiko, nesvarbu, kad tai 5 ar 10 metų, netikiu tom iliuzijom, kad čia mes per metus susikursim, padarysim, susirasi 5000 žmonių, jie tu ten pirks, vartuos ir taip toliau, dar bus lyderiai ir taip toliau. Reikia jums statistiką, paimti 100 žmonių, jo ne vieną kitą, o 100 žmonių, padarys statistiką, per kiek laiko išaugo, kokias jis pajamas gauna, žiūrėti tai 10 metų perspektyvoje, o ne kažkokia tai pusmečio sėkmingiausia kažkokia tai veikėja, kuris vienas sudarys ir va dabar kaip fain, ir man tai pasiseks. Ne. Todėl kelias į niekur tai yra tikėtis, kad tai yra dar vienas koks nors greitas būdas pralopti ir ne. Čia jums patinka pats principas, o kai klausimas užduotas nepatinka principas tas pats, nes nu, yra aškas smegenų plovimas ir taip toliau, tai nereikia net iš tikrųjų tenai. Nei švaistyti savo laiko, nei tų žmonių, kurie kodorai dės jūsų viltys. Aišku, čia jūsų situacija, problema, kad aš kalbu visiems, be abejo, visiems kalbu. Ir tiesiog nu, pripažinti sažiningai, koks aš žmogus, ko aš noriu. Ir todėl, kas man tinka, kas man patinka, ką aš galiu daryti nuo ryto iki vakaro. Tada jūs ieškosite teisingų, nustatysite teisingą vektorių ir jūs ieškosite teisingai. Suprantama, kai reikia mokėti mokesčius, kai reikia pinigų, iš gyvenimo mes griebėmės visko. Tai irgi geras priemonė, bet vis tik tai jūs galvoti turite apie platesnį, nu, jūs gyvenimas nepasibaigs, kaip jūs sumokėsit mokesčius, ne, ir jūs nedirbsite visą laiką tam darbe, kuris nepatinka. Nes kitaip, nu, tai čia, žinot, sudėtinga paskui gyventi. Todėl čia reikia aplamai apskritai, nežinau, globaliai mąstyti, keisti mąstysimą, kasgi tai yra. Kur tai veda.
ar aš noriu ateiti tenai, kur eina tinklo rinkodara kompanija, šita kompanija, kuri man siūlo darbą arba ar kitokia, ar man patinka, ką aš darysiu po 5-10 metų, ar man patiks, sakykime, vaikyti žmonės, lyderius jo, kad jie dirbtų, pušintų, pardavinėtų, rengti konferencijas, kalbėti prieš auditoriją, ar mano tai gyvenimo su tikslu mano gyvenimo, ar sueina, ar tai atitinka, ar tokią perspektyvą aš noriu matyti, sukurti. Ir jeigu mes mąstysime 10-20 metų perspektyvą, labai daug kas pas jūs pasikeis. Labai daug. Bet tam reikia drąsos, reikia ryšto, nu, pamąstyti. Mes išgyvenam, žinot, nu, tikėmės, vis vylėmės, kad kažkaip viskas susitvarkys, bus fainai, nu, taigi nieko, ašgi neblogas žmogus. O ne, kiek tiek žmonių galvoja? Turbūt visi. Taigi, todėl reikia nustoti iliuzijų maitinti save, reikia nustoti kenkti savo. Reikia nustoti greuti savo gyvenimą, reikia pradėti mąstyti globaliau. 20, 30, 50 metų perspektyvą. Ir aš kalbu ne apie jaunolius 18 metų. Aš kalbu apie visus žmonės, nesvarbu kiek jūs metų, jūs nesiruošit mirti rytoj. Bet žmonės nu, taip gyvena, kad vienoje pusėje jie viską daro, kad sužaloti save. Visom prasmėm maistas, mytyba, mąstymas, finansai. Ir tuo pačiu atrodo, kad jie gyvens 10 tūkstančių metų. Tiesiog gyvenimas tęsis tiesiog... Energija slopsta, kūnas silpsta, taigi tai eina, tai reiškia, turi būti didžiulė išmintis, nes greitis mažėja, tiek dirbti, kaip jūs dirbat, pavyzdžiui, 18 metų gali dirbti, ar ten galit balevuoti naktį, atsikelt 8 ir vėl eiti į darbą, jūs jau negalite to padaryti, kai jums 50. Tai ką jūs turite, kaip jūs turite mąstyti, ką jūs turite būti susikūrę. Tai va, todėl, tai labai svarbu, ir ten buvo dar antra dalis. Taip, aha. Taip. Va, nes ten realiai, tai yra tinklinė rinkodara, ten realiai, kad užsidirbti, turi pilnai pasišvesti ir įdėti beprotiškai daug laiko. Populiarinant jų prekes, tai pamirštant visas savo svajones ir ko tu iš tikrųjų nori gyvenime. Nu, čia žinau, kad atvarai, tai nežinau, ką atsakyti. O tai kodėl kaip reikia mokymų, kaip reikia koncepcijos, kaip reikia iš mokyklos, aš taip džiaugiuosiu, kad ją sukūriau. O dabar o prasidėjo pas mus pirmas kursas, pirma pamoka buvo pirmadienį, jūs visi galit prisijungti, tai pakeis jūsų gyvenimą, pas jūs neliks tokių klausimų. O kam tada pasišvesti? Kas yra, kam jūs čia esate aplamai kaip žmonės? Kam? Valgyti, gerti, vaikščioti tualetą, ilsėtis, pagulėti prie ežero? Nu, tai nerealu, niekam dar to nepavyko padaryti. Kodėl mes tikime? Ir dabar pažiūrėkime, kas yra laimingi realizuoti žmonės, kurie turtingi. Jie nuo ryto iki vakaro daro, veikia, kūrė, keičia gyvenimą. Dabar šitas live streamas irgi kažką sukūrė, jūs mane žiūrite. Internetą, televiziją, automobilių, saugumą, komfortą, tai sukūrė žmonės. Jie nesakė savo, kai kūrė kažką jums, man, visiems. Jie nesakė, kad oi, reikia pasišvesti tam darbui, tai veiklai, tai čia dabar atsakyti savo svajonių. O kas tada yra svajonė? Todėl reikia suprasti, iš ko susidaro žmogus gyvenimas. Tai yra veikla, realizacija, ką jis daro dėl kitų žmonių. Tai, kas jam patinka. Toliau pas yra šeima. Jis save vysto taip pat santykius. Jis vysto save taip, kaip, nu, kaip šeimos žmogus. Tai yra vaikai, tai yra žmona vyras, tai yra tėvai, tai yra giminės, tai yra šeima būtina. Toliau trečias punktas tai yra, kas kaip jis auga. Nes ne visada tas, kas daug dirba, auga. Dažniausiai dirba tam pačiam darbe 15 metų ir tą patį atlyginimą gauna. Tai reiškia, degraduoja. Nes kainos kyla, viskas brangsta, tai čia net degradacija yra tą patį atlyginimą gauti. Joks čia nestabilumas. Nu, čia kita tema. Prie to stabilių pajamų, pasyvių, čia ta pati tema, kad degradacija vyksta su to pačiu atlyginimu. Jeigu jūs uždirbat prieš 10 metų 1000 eurų, patikėkit, čia dabar tai turbūt yra 300 eurų, jeigu ne mažiau. Tai vat, kokia degradacija. Todėl šeima santykiai, savigūda, tai yra kaip asmenybė augu. Realizacija mano, tai va čia yra esminiai tokie, žinote, trys banginiai, trys vežlėjai, ten kas tik norite. Tai va tai yra, atidavė to telefoną, gerai. Tai yra svarbiausias suvokimas. Viskas kita, tai aš nežinau, iš kur tai paimta. Čia turbūt tie pažadai visi, kur tai to išauksi, to baigsi universitetą, to pasidarysi karjerą, to ten bus ta, susitvarkysi, išsimokėsi paskolą, bla, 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 bla. Jo, nu iš tikrųjų, atodusis mano nėra tai, kad man sunku ir pavarsta atsakinėti klausimus, ne, mano tokia misija. Aš užsakinėjau tos klausimus, bet man atodusis yra nuo to, kągi man tokio pasakyti, kaip man pateikti, kokią man struktūrą sukurti,
kad jūs nepapultumėte tas pinklės, o tos viso to brėdo, kuris vyksta aplinkui. Kaip mus maitina pažadais, kaip mus maitina pažadais politinės partijos, kai kažkas vyksta, tuoj bus, išrinksim geresnius, bet supratskite, kad niekas nesikeičia, jeigu nepasikeičiat jūs. Faktas. Pasikeisit jūs, pasikeis viskas. Todėl iš esmės aš ieškau tų metodų, tų metodikų, kurių darau testus, vedu kursus, mokinu. Dabar sukūriu verslas ABC, tai yra, kad nuo A iki Z, tai yra, tai kokie žingsniai, kad padaryti kiekvienas iš jūsų gali. Aš ten paaiškinu, yra pinigai, yra rinkodara, yra apie, ar galima sukurti, ar tai Lietuvo, ar tai užsienė, tai yra, nu, visą tai, ką žinau, savo tą patirtį atiduodu jums, tai viskas jūsų rankose. Todėl tinklė rinkodara, va taip, žmonės, kokie ten dirba, tai va čia klausimas, aš kiek pažįstu, va taip, visiems linkėjimai, visiems, tu tikrai daug pažįstu, va taip. Toliau jau nuo kokie ateina ir ką jie daro, ir kaip jie meluoja, manipuliuoja, ar netiki to produkto, arba nekenčia to produkto, arba jie nenaudoja tai, bet iškiša ir žada, meluoja, mes žinome, kad tos rezultatas. Bet dar prisiminė labai irgi gerą gali, mane iš MVA, labai dvi tokios fainos moteris, Viktorija ir Gita, jeigu matot netyčia, labas, senai mačiau jūs, gyvai, tai jūs suringė, nu, čia, manau, kad čia viešą informaciją, kaip sakant, čia tikrai nieko slaptaus nėra. Aš vis nelabai žinau, ką galim paslėpti. Reikia kaip tik kuo daugiau pasakot, kad gal tai būtų žmogui pravers. Ir surengė, aš padariau trijų dalių mokymus naujiems iš Marikei. Tai yra tie žmonės, kurie ateit nori ir, vat, ir įsidarbinti ir dirbti. Į pirmą, 3 po 2 valandas. Vat važiūrėkite, kokia tendencija yra. Labai įdomi. Ir aš galvoju, kad jos bus nepatenkintos, bet jos ne šiaip savo direktorės, nu, tai reiškia, ten aukštai pakilusios. O būtent dėl to, suvaizduokite, atėjo 40-50 žmonių į pirmą, 2-3 valandų mokymus mano, aš be abejo nepasakau, iškyč, parduoti, aš pasakau koncepciją, kas tai yra, kiek svarbu, kaip tai darome, kad iš tikrųjų mes siūlome tinklinį rinkodarą, aš ten turiu daug labai tokių paslapčių, nepaslapčių, tokių tiesų, iš tikrųjų, kurios padidina pardavimus nerealiai. Iš tikrųjų, tai ką reikia daryti, iš tikrųjų mes pradavinėjom ne to produktą, mes pradavinėjom komunikaciją su žmogu, ir taip toliau, ten tas produktas tai yra priemonė bendrauti, nu čia atskira tema. Ir pirmoji paskaitoji, o tai buvo kas 2 savaitės, po 3 valandas, ir aš norėjau davesti jos iki, nu, tos žmonės, davesti iki, vat, suvokimo, supratimo, kad tai galėtų jau dirbti. Pirmą paskaitą atėjo 40-50 žmonių, į antrą atėjo 30, į trečią atėjo 16. Nu, vat tokias išvadas. Todėl, ar jūs pasiruošę iš tai prisikvies, pavyzdžiui, va šitą moterį sakinėjo, prisikvies 100 žmonių ir iš jų vienas, pavyzdžiui, pasiūsti, kad ateis ir pradės dirbti su jumis. Gal jūs tai nuvils, gal jums tai sukels kančią, gal sakys, tai ne man, tu nieko nereikia, gal nepopuliaru. Čia yra klausimas, ar jūs kaifuojat nuo to, ką daro, tai jūs veža, viskas. Ir art nori. Art, viskas. Art tai nereiškia atsisakyti visko, kaip ten buvo, sakyti savo svajonių. Tai dabar, kas yra darbas? Darbas kančia, o svajonės kas? Pažinėsiu dviračių trakuose, o mes dabar trakuose. Ką daryti? Man svajonė realizuoti savo potencialą, tai yra, ką aš noriu padaryti, viskas. Polisis, viskas kita, tai yra tiesiog, reikia. Nieko nepadarysi. Todėl draugai, mąstykite kitaip. Mokinkitės iš pačių geriausių. Netikėkite niekom, nepatikrinę tai. Nes nu, patikimumas, aš pasitikėjau jumis, čia labai geras būdas manipuliuoti. Manipuliuoti kitais. Nežinau, aš ten pasitikėjau. Aš tu atrodė toks vat, geras žmogus, va, žinai, neapgauk mane. Tai yra, kad aš galėčiau nieko nedaryti. Nemastyti, netikrinti. Nebūt protingi. Būkit protingi, draugai. Tegul jūsų siela nemiršta niekada. Nes jeigu jūs tik nustosite keistis, jeigu pas jūs liausis jūsų asmeninis progresas, jeigu jūs nustosite realizuoti savo potencialą, jeigu jūs nustosite ieškoti, jeigu jūsų akis užges, jūs mirsite. Nu, palaidos tada, kada palaidos. Kaip sakant, į pabaigą, žmogus turi 3 datas. Pirma data, tai jo gimimą. Antra, kada jis mirė. Ir trečia, kada jį palaidoja. Todėl su tokia linksma nata, neliūdna, noriu baigti šį, mes jau davažiavome iki tikslo. Todėl visiems geros dienos, geros savaitės, saulėtos ne tik tai oro, bet ir
viduj, kad neštumėt iš tikrųjų gėrį, sklistumėt visą tą, ką turite savyje, o turite daug, patikėkite, aš žinau. Mano toks darbas žinoti. Tai va, todėl geros dienos dar kartą visiems ir iki.